Senojo jūrininko pasakojimai. Negyvenamoji sala. Scenarijaus autorius Zavalniukas, režisierius Milčinas, dailininkas statytojas Morozovas, kompozitorius Janas Frenkelis, operatorius Drujanas. Filmą dubliavo aktoriai Likša, Kazlauskaitė, Meilutytė, Strazdūnaitė, Lalas ir Kybartas. Dubliažo režisierė Chadaravičiūtė, garso režisierė Borkingagenė, redaktorė Dubauskinė, Lietuvos televizija. Štai prieš jūs nuostabi, beveik stebuklinga knyga, senojo jūrininko enciklopedija. Visa, kas man atrodė įdomu, nuostabu ar pamokančio, aš užrašydavau čia, šituose puslapiuose. Bet šios stebuklingos knygos turinio negalima suprasti, sėdint namuose. Kelionin, mano draugužiai, kelionin, ten, kur susikerta meridianai ir paralelės. Ar lakijų suvaizduoti? Žinoma. Pasirinkite laiką. 17 amžius. Ten piratai. Gerai. Rinkite svietą. Aš? Tuojau. XVII amžiaus pabaigoje Karibų jūroje knibždėte knibždėjo piratai, flibustierai, kaip jie patys save vadino. Piratų sostinė buvo Port Royalio miestas Jamaikos saloje. Išpirka 10 dukatų. Vos patekę į piratų nagus, mūsų draugai buvo atskirti. Kirilas pateko piratų laivo juodasis aštonkojis kapitonui. Rojalis. 1692 metų birželio rytas. Senasis jūrininkas nusprendė pabėgti būtent šią dieną ir neatsitiktinai.
greičiau pirmin. Birželio 7-ąją baisų žemės drebėjimas prarijo piratų miestą. Port Royalis dingo nuo žemės paviršiaus. Kur draugai? Kas juos ištiko, galvojo Kirilas. Ši mintis jam nedavė ramybės nei dieną, nei naktį. Piratai esam šaulus ir grįžtam su grobiu. Parygis senas jaunas, laimikiu nuostabiu. Tas neišvengs bausmės, mes jūrų šeimininkai, mes lydimi sėkmės. Aš kitaip galvoju. A kartu, ką tu pasakėjai? Aš pasakiau, kad jūs nesate jokie riteriai, gupšoliai, nusikalteliai, štai kas jūs. Paleiskite mane tučtojau. Paleisti? Na, gerai. Aš tave išleisiu. Negyvenamoje saloje. Nei trupinėlio duonos, nei lašelio vandens. Sudžiausi plekšnį, žvelgsi tave ir raudos iš gailesčio. Bet aš žinoma dovanosiu šitam šunsnokiui. Jeigu jis paklus man ir kiekvieną dieną, nuolankiai valys mano batos. Mane išlaipins negyvenamoje saloje. Rykliai ryja viską. Alkanam rykliui praryti porą batų vieni niekai, nors ant batų ir užrašyta svarbi žinia. Piratai neužmiršo savo grasinimo. Negyvenama sala, nei trupinėlio duonos, nei lašelio vandens. Ką daryti? Gerti. Gersiu jūros vandenį. Negalima, labai bjaurus. Kas tu? Aš esu krabas, riešutų vaikis. Taip mane vadina mokslininkai, bet nepykstu. Eime su manim. Aš visada taip darau. Įlipu į palmę ir čik. Saugokis. Riešutas sudūšta, o aš nulipu ir atsigeriu.
Nulipu ir pasistiprinu. Na, kaip? Skanu. Kokoso riešuto sultys geriausiai numalšina alkį ir troškulį. Ištversiu, pagalvojo Kirilas. Tyla, ramybė. Burės kabo kaip skudurai. Ir kas žino, kiek šitai tęsis. Kantrumas tokiu metu priliksta narsumui. Ir žuvis nekimba. Oi, čiupk ją už uodegos, trauk. Puikiai išėjo, net žuvis prilipo. Veikia kaip guminis čiuptuvėlis. Tik tai stipriau laikyk, stipriau. Oi, koja nutrauks. Mesk. Šitaip gaudo žuvis šiuose vandenyse nuo neatmenamų laikų. Kimba! Taip, pietus jau turim. Pietų neturime, bobikai, bet turime... Variklį. Pirmin. Ryklys! Didžiulis ryklys! Žuvis pjūklas! Žuvis pjūklas, apsiginklavusi 2 metrų ilgio kaulinių pjūklų, sugeba perpjaut per pusę stambų ryklį. Žiūrėkite, batas. Tai Kirilo rašyta. Kirilai! Kirilas atsirado! Žalesis jūrų vėžlys puikus vilkikas. Galimas daiktas jis plaukia link negyvenamų salos, o gal ir ne. Žiūrėkite, žiūrėkite, delfinai! Sveiki, kur skubate? Į negyvenamą salą. Sala tenai. 2 posūkiai kairin ir pirmin. O kodėl šliaužite, kaip vėžliai? Nors jokingai atrodo, bet mus iš tikrųjų traukia vėžlys. Paleiskite, senelį. Plauksime su mumis. Thank you.
Laibė ten. Man tai nors sala pasitaikė puikiai. Aš šuns nukis. Keista, kad jis dar iki šiol gyvas. Na gerai. Aš jį sutrinsiu į miltus. Patranka šiam sveginius. Aštunkojas ar plaukinti vištydė. Pavyti! Arba o jau visi kibosite ant stėbo. Jau laikas. Jūs grįžtate namo? Taip, į 20 amžių. Kągi, perduokit linkėjimus. Kam? Vaikučiams, visiems vaikams. Mes delfiną juos labai mylim. Perduosim, būtinai perduosim.